Nepatogus pojūčiai. Laida yra skirta kūnui, sielai ir dantims patikrinti. Yra priekinės dantys. Man tada pas mane nebėra. Žinai, ką su šalikas atsiskiria daryti? Plaukai nupiešti stojasi. Čia nelaižau niekada. Aš jas valgau. Taigi negalima taip. Gerai, duosim tau pakramdyti dešrelę. O kaip mes darom, iki galo ar ragaujam? Iki galo, aišku. Atsiprašau, bet negaliu. Aš turiu mėgsti. Taip labai. Man jau degina. Kaip ugnį uždegti. Gal ir atsistoja? Nu, žinok, taip. Kaip šios konės? Nuryk. Ašos net bėga. Aha, matau. Šašas. Antrą galima? Kuo, gali. Imk.